aš sakyčiau, kad meilė nesirenka veidų ir vardų. Na, bet ne, mes pasirenkime žmonės, kuriuos mylėti, tiesiog vyksta chemija. Tai turbūt buvo kokie 2008 arba 2007 ir mes su draugėmis nusprendėm išeiti į miestą. Buvo penktadienio vakaras, vienos draugės bičiulis, priklauso LGBT bendruomeniai, pasiūlė vieną klubą, niekada netyrinėta, sako, einam kartu. Mes, kadangi merginos tokios visai mėgstančios naujoves ir neužsisėdėti vienoje vietoje, sakome, kodėlgi ne. Tai su mumis kartu buvo draugės vaikinas, kuris galbūt iš pradžių jautėsi mažuma, bet po to susigyvenome su aplinka ir belaukdami, kol mus įleis, patyrėme tokį kaip ir nesaugumo jausmą pirmą kartą laukiant, kol tave įleis į klubą, iš tamsos išnyra automobilis, draugė, sesuo labai gerai atsimenu, jog tai buvo Audi 80, vienas žmogus išlindęs pro liuką, rėkia, žinoma, homofobinį frazę kažkokią ir pasileidžia žalių kiaušinių krušą. Aišku, tie kiaušiniai nepataiko greičiausiai tuos, kurie tie žmonės norėjo pataikyti, dauguma kiaušinių pataiko į mano seserį, bet tai buvo pirmas kartas, kai turbūt pasijaučiau nesaugi, būdama kartu su LGBT bendruomenė ir kaip po daugelio metų vis prisimenu šitą istoriją, tuo labiau man turbūt yra jautresnis šitas klausimas, ar mes esam saugus mūsų visuomenėje. Aš turbūt nepasakyčiau tiksliai datos, kada aš susipažinau su pirmu homoseksualiu žmogumi mano gyvenime, bet šiandien aš tikrai jų pažįstu nemažai, tai ir mano bičiuliai, mano kolegos, tikrai neišskirčiau laiko, kada buvo man lūžis galvoje, kad jie yra na, mūsų visuomenės dalimis. Aš niekada neskirstyčiau mes ir jie, nes mes visi esam mes. Tai tik tai turbūt didžiausias skirtumas yra tarp jaunesnės ir vyresnės kartos LGBT bendruomenės narių, nes gal vyresniai kartai buvo dar sunkiau visuomenėje gyventi, pripažinti kažką, su kažkokiom sienom susidurti, todėl dažnai pajaučiu, kad tiesiog vykstant eiliniam darbiniam, tarkim, kolegiškam pokalbiui apie tai, kur atostogausim ar kažkas panašiai, atsiranda keistų įvardžių ir atsiranda tokių kaip paslapčių, kurių aš labai tikiuosi, kad kuo toliau gyvensim tokiai laisvėjančiai visuomeniai, to bus mažiau. Aš manau, mes visi esam girdėję, kaip esam girdėję antisemitinių juokelių, taip esam girdėję ir homofobiškų juokelių. Tai puikiai suprasdama, kad pavyzdžiui, už antisemitinį juokelį gali visai ir neblogai prisidirbti, tai kartais pajaučiu, kad žmonės nesupranta, jog tai būtų lygybės ženklas su homofobišku juokeliu. Kai aš girdžiu tokius homofobinius juokelius, dažnai būnu mažuma, kuri padrausmina kažką ar pasako, kad labai juokinga, bet galbūt pereikim prie kitos temos. Niekada nelinkėčiau smerkti to, tai manau, kad tas atvirumas, kalbėjimas mūsų visuomeniai galbūt gali šiek tiek paraginti priimti tokius mus, kokie mes esame. Ar mes esame heteroseksualūs ar homoseksualūs, tai nereiškia, kad mes visuomeniai galime daryti kokią žalą. Aš tai linkėčiau, kad tai taptų norma. Kad tai taptų norma tiesiog sakyti, kad aš su savo partnerė, aš su savo partneriu, ar su antraja puse keliavau, mūdu, matėm, arba mūdvi, matėm tą šį ar aną ir puikiai praleidome laiką. Man tai būtų visiškai priimtina ir aš to labai linkėčiau mūsų visuomeniai. Aš nemanau, kad mes taip staiga imsim ją ir išauklėsim, nes tikrai netoks mūsų tikslas, bet pripažinti, kad mes norim gyventi laisviau ir kalbėti laisviau ir bendrauti laisviau, būtų labai geras mažas žingsnis į priekį. Ir manau, kad ypač tiems žmonėms, kurie negyvena didmiesčiuose, kurie gyvena mažuose miesteliuose, jie dar labiau patiria tą visuomenės spaudimą, kas yra norma arba kas nėra norma, kas yra nenormalu. Taip, aš manau, kad tai yra visiškai klaidinga manyti ir mes visi esam norma.